Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena ir pastarosiomis dienomis turbūt esminis klausimas yra tas, ar turėsime dar vyriausybę, kiek laiko turėsime ir ar turėsime iš ankstinius Seimo rinkimus. Pradedame šią temą aptarti nuo vieno iš opozicijos atstovų, su Lietuvos socialdemokratų partijos atstovų Gintautu Palucku. Pone Paluckai, sveiki gyvi. Sveiki. Eugenijus Gentvilas, pozicijos atstovas, šiandien teigia, kad jam nebeaišku, ar koalicija yra, kiek jum aiški dabartinė situacija. Situacija šiek tiek painoka, nes vyriausybė pradėjo aiškinti ir diktuoti Seimui, ką ir kaip turėtų daryti, nors pagal konstituciją turėtų būti lygiai atvirkščiai, vyriausybė kyla iš Seimo. Bet turint galvoje pastaruosius ir ministrės pirmininkės pareiškimus, man atrodo, jog reikėtų rūpintis naujos vyriausybės ir naujos ar naujo ministro pirmininko paieškomis. Nes jei tikėtume premjerės žodžiais, tai po NATO viršūnių susitikimo, matyt, Liepos vidury, ministrė pirmininkė turėtų atsistatydinti. Tuomet reikėtų galvoti, ar išlieka ta pati valdančioji dauguma, ar sugebės surasti naują ministrą pirmininką ir kaip bus suformuota nauja vyriausybė rudens sesijai ir likusiam laikotarpiui. Kokiu būdu jūsų nuomonė galima, kokiais keliais ieškoti to naujo ministro pirmininko? Na, kol kas aš matau tikrai labai stiprų skilimą tarp frakcijų valdančiosios koalicijos ir politinės vadovybės arba politinio konservatorių elito. Nes panašu, kad net patys konservatorių frakcijos nariai nesiveržė į priešlaikinius rinkimus, tuo tarpu koalicijos valdančiosios partneriai abi liberalų partijos frakcijos na, yra labai nedviprasmiškai ir gana piktokai pareiškia, kad jie tiesiog nepritarė tokioms iniciatyvoms. Vadinasi, bus renkamasi, matyt, mažesnė blogybė, koalicija turėtų išlikti valdančioj ir, matyt, bus formuojama nauja vyriausybė su nauju ministru pirmininku prieš akį. Kas tai galėtų būti, dar anksti samprotauti, nes nei tokių garsų, nei gandų nesam girdėję. Kita vertus, jeigu Gabrielius Landsbergis imasi iniciatyvos kviestis kitų partijų vadovus ir frakcijų seniūnus pokalbiams apie ateitį, tai galbūt jis yra pasiruošęs pakelti tą mestą pirštinę ir būti naujos performuotos vyriausybės ministrų pirmininkų. Kokia yra iš ankstinių rinkimų tikimybė? Ar jūsų nuomonė, kadangi sakot, kad gali būti ieškoma, kaip suprantu, išeičių esamame Seime, galima ir abejoti tą iš ankstinių rinkimų galimybę arba ją atmesti? Na, aš nuoširdžiai pasakysiu, jeigu tai priklausytų nuo socialdemokratų ir matytume, kad vyriausybė tikrai atsistatydina ir daugiau valios nebėra formuoti naują vyriausybę, na, mes tokiu atveju tikrai palaikytumėm tą priešlaikinių rinkimų idėją. Bet dabar sėti sumaišti, kai Seimas yra gana stabilus, valdantieji neišsilaksto, nes alternatyvios koalicijos tiesiog nėra ir panašu, kad yra linkę šnekėti apie perkrautą kažkokią tai vyriausybę. Na, tai dabar įsivaizduoti, jo gali įvykti priešlaikinį rinkimą, na, yra ganėtinai sunku. Na, jeigu jau kalbant apie tai, ką Seimo nariai kalba koridoriuose, na, aš neįsivaizduoju, iš kur turėtų atsirasti 85 Seimo nariai, palaikantis tokią idėją, būtent tokios skaičiaus reikia. Tiesiog čia yra kažkoks karščiavimasis, perdegusios emocijos, netgi kažkokie isterijos, na, apsireiškimai, kurie nei rinkėjams, nei Seimo nariams nėra reikalingi. Pradėjot nuo to, kad jūsų nuomonė yra ministrės pirmininkės arba naujo ministro pirmininko paieškų klausimas. Kodėl? Kodėl galim suvesti šitą klausimą būtent į ministro pirmininko poziciją ir nuotaiką dabartinę? Na, čia yra keli požymiai. Pirmiausia, švietimo mokslo ir sporto ministrės mes jau neturime ir naujos panašu Ingrida Šimonytė kandidatūros nesiruošė teikti. Na, tai jau rodo, jog ši vakancija įsivaizduojama, jog bus tuščia neilgai. Neilgai tai arba iki kitos vyriausybės formavimo, arba iki kitos Seimo rinkimų rudenį. Ir antras dalykas, pati Ingrida Šimonytė yra pasakiusi, jog ji planuoja atsistatydinti po NATO viršūnių susitikimo. Tai yra, kad nepakenktų šitiems tarptautiniams įsipareigojimams. Tai buvo viešai išsakyti žodžiai iki šiol, na, kai bevertintumėm Ingridą Šimonytę kaip politikę, bet tai, ką pasakydavo, jį paprastai darydavo. Todėl manau, kad valdantieji turi dabar didesnį galvasopį nei organizuoti priešlaikinius rinkimus, jeigu dar apskritai jie yra pasiruošę ir nori prisimti atsakomybę už valstybės valdymą, už teikiamas reformas ir kitus svarbius klausimus visuomenį.
Kodėl manot, kad negali pasikeisti šitas Ingridos Šimonytės sprendimas? Ar galimos alternatyvos? Na, alternatyvos visada galimos ir gali iš tikrųjų ir premjerė pakeisti savo nuomonę, bet tam turėtų būti labai rimtos aplinkybės. Na, o matant, kaip pastaruoju metu teko dirbti ir ministrai pirmininkai irgi, tai yra suprantami sprendimai, kai turi kovoti ir viduje, ir išorėje su koalicijos partneriais ir net su kai kuriais savo frakcijos nariais dėl įvairių iniciatyvų, dėl palaikymo vyriausybės iniciatyvom, tai tikrai nėra lengvas darbas, todėl galima ir pervargti, ir perdegti. Na, o atitinkamai, jeigu trūksta politinės brandos arba negebi kontroliuoti savo emocijų ar psichinės, psichologinės būklės, tokiu atveju gimsta tokie sprendimai. Paleiskim visus, išsivaikščiokim, jeigu jūs šitaip, na tada šitaip, na tokia pikta, na, kategoriška, ganėtinai pagėžinga politika. Tai dėja, kartais ir taip nutinka. Tai tik emocijos ar tai ir politiniai skaičiavimai? Be abejo, gali būti ir politinių tam tikrų strateginių skaičiavimų, nes teko girdėti, jog skaičiuojama ir mėginama išlaikyti tam tikrus politinio palaikymo likučius, nes dabar susiduria su problemomis, bet priminsiu, jog tos problemos yra na, 15 metų trukmės, tai dinga, taip vadinama, čekiukų praktika ir ji liečia ne tik konservatorius, dėja ir visas kitas politinės partijas, tame tarpe mes irgi pripažįstam mūsų savivaldos kai kurių narių klaidas ir už tai irgi prisimsim atsakomybę. Taip kad tas toks pragmatinis išskaičiavimas, kas būtų partijai geriau, nepaisant to, jog nuo to visai visuomenė ir Lietuvai būtų blogiau, aš manau, yra prasta kortų partija, taip žaisti nereikėtų. O kaip vyriausybės performavime galimame arba, jeigu reikėtų balsuoti už iš ankstinius Seimo rinkimus, dėl jų ir priimti kokius nors sprendimus, kaip visame tame jūs matot savo atstovavimus politinės jėgos vaidmenį? Na, mes save matom kaip tam tikrą stabilizuojantį, sakykime, veiksnį, nes daug kas sako, jog socdemam labai apsimokėtų daryti prieš laikinius rinkimus, nes yra visuomenės palaikymas, aukštas reitingas. Na, bet mes matyti jau nekartą esam įrodę, jog sugebam išvelgti visą paveikslą, ne tik siaurus partinius interesus. Na, šiandien turime ekonominį neapibrieštumą, turime karą, turime kitus dalykus ir stengiamės išlaikyti tam tikrą na, apibrieštumą, nuspėjamumą Lietuvos politikos. Na, ir tik dėl partinių interesų tikrai nepuolam ir kažkokių sprendimų nepriminėjam. Tai lygiai tuo pačiu savo pavyzdžiu stengiamės užkrėsti ir kolegas. Na, kažkiek kviečiame na, nusiraminti, šiek tiek blaivaus proto pasisemti, gal pailsėti, na ir atitinkamai pagalvoti, kas būtų Lietuvai ir visuomenėje geriau. Bet kaip ir sakiau, jeigu kolegos konservatoriai jau nebemato galimybės būti atsakingais už šalies valdymą, mes tokį jų siūlymą Seimo nutarimo dėl priešlaikinių rinkimų esame pasiruošę palaikyti. Kokias matot kitų kolegų nuotaikas? Įvairios. Ir kai kurie kolegos tiek valdančiojo koalicijoje, tiek opozicijoje jau yra pareiškę, jog nepalaikys priešlaikinių rinkimų. Be abejo, ten irgi yra įvairių išskaičiavimų. Matyt, visuomenės palaikymas yra labai mažas, rizikuoja neperžengti kartelės, nepapulti į Seimą. Kiti turi kitų argumentų. Bet, kaip ir minėjau, vyraujanti vis tik tai nuomonė yra, na, nereikia karštą galvą blaškytis ir priminėti sprendimų, kuriais mėginama kažkam tai atkeršyti. Štai visuomenė puola, visuomenė reikalauja skaidrumo, viešumo, atskaitomybės. Na, tai jeigu jūs jau taip, tai mes tada iš viso siūlom visus paleisti, motivuodami, kad visi kažko yra prisidirbę. Nu, ne visi yra prisidirbę. Kiekvieną reikia atitinkamai atvejį įvertinti. Vienais rūpinsis prokurorai, kiti atsiprašys, treti lėšas kažkokias tai klaidingai na, pasisavintas gražins, atlygins. Ir tiek, nu tai čia yra, sakau, 15 metų įdinga lėšų naudojimo ir atskaitomybės tvarka savivaldoje. Tai čia nereikia tokių dalykų per vieną dieną kirviu mėginti išspręsti, terrorizuojant ar laikant įkaitais kitas politinės partijas arba net visą visuomenę. Jeigu taip reikėtų pabandyti pasvarstyti, kuris Lietuvai yra naudingiausias variantas, kurį jūs rinktumėtės? Lieka vyriausybė be kelių ministrų, keičiasi tik ministras pirmininkas, keičiasi valdančiosios koalicijos sudėtis ar visas Seimas? Na, mano įsitikinimu trumpuoju šiuo laikotarpiu, kuris apskritai liko iki rinkimų maratono, reikėtų išlaikyti šiokį tokį rimtį
ir santūrumą. Dar kartą sakau, ekonominės aplinkybės yra neapibrieštos. Situacija gali prastėti dėl prastėjančių mūsų eksporto galimybių. Dėl šalia liepsnojančio karo Ukrainoje taip pat reikalingi sprendimai, kuriuos Seimas beje priima paprastai pastaruoju metu bendru sutarimu. Na, yra aibė įvairiausių klausimų, kurie yra pradėti, įvairios reformos. Tai nebūtinai jos turi praeiti tokia forma, kokia pateikta, bet į jas reikia būti įsigilinus. Tai dabar, jeigu mes pulsime visi į priešlaikinius rinkimus ir pradėsime juos organizuoti, tai iš esmės turėsime bent 6 mėnesius sumaišties, nes visi dalyvaus rinkimuose, o po to naujai išrinktas Seimas, nauji žmonės dar 6 mėnesius mėgins formuoti vyriausybę ir įsivažiuoti į einamosius reikalus. Na, aš nežinau, ar tai yra tas laikas, kai mes galime sau leisti 12 mėnesių sumaišties prabangą. Jeigu atsitiktų taip, kad iš ankstinių rinkimų nėra ir būtų bandoma Seime ieškoti naujų partnerių ir turbūt naujų partijų kolegijų, kaip matytumėt Lietuvos socialdemokratų partijos galimą poziciją? Takoskyra yra susiformavusi ir labai aiškiai yra valdančioji koalicija konservatoriai 2 liberalų partijos ir yra opozicija. Tai panašu, kad tie dalykai nesikeistų. Tai užduotis surasti naują ministrą pirmininką ir perkrauti ar performuoti vyriausybę tektų tai pačiai valdančiai daugumai. Jeigu jie nesugebėtų to padaryti, na tada jau prezidentas savo dekretu turėtų nustatyti, siūlyti naują rinkimų datą, tai yra prieš laikinius rinkimus. Bet ta atsakomybė, kurią davė rinkėjai 4 metams, tai yra kadencijai, vis tik tai turime suprasti, kad turime visi nešti nepaisant tų visų aplinkybių, kokios kartais susiformuoja. Tai nėra lengva našta, bet ją turim gebėti pakelti. Tai yra brandžios politikos požymiai. Tai yra įmanoma mažumos vyriausybė, kaip jūs matytumėt tą konfigūraciją, ar mažumos vyriausybė, ar bendras ministrų kabinetas, galimai vėlgi svarstant galimus variantus. Apie technokratų vyriausybę arba bendrą tokį kabinetą ar vaivorykštę aš tikrai nekalbu, nes aš vargiai tai įsivaizduoju ir žinau, kad kolegos partijoje tai vargiai įsivaizduoja. Mažumos vyriausybę galėtume svarstyti palaikyti, nes galų gale mes turime labai nemažai siūlymų dėl inicijuotų įvairių reformų ar mokesčių pertvarkos ar valstybės tarnybos. Tai į tuos dalykus tikrai mažumos vyriausybei atsižvelgus galėtume svarstyti palaikymus įvairiais formatais. Bet tie dalykai priklauso nuo valdančiosios daugumos. Kol kas aritmetika, kaip sakyt, daugumą jie turi, išlaiko. Tuos vidinius santykius, kurie dabar sprogo būtent dėl nesubalansuotų arba nesuderintų pasiūlymų konservatorių dėl priešlaikinių rinkimų, tai tuos dalykus jie turi, gali išsispręsti matyti. Na, jeigu ne, kaip ir sakau, visada išlieka priešlaikinių rinkimų variantas, alternatyva, bet ji turėtų būti naudojama tik tada, kai susiklosto pagal konstituciją tikros aplinkybės, o ne tada, kai to pageidavo Gabrielis Landsbergis ar konservatorių elitas. Iš principo, kiek įmanoma ir kaip įmanoma dabar priimti sprendimus Seime, nes, sakykime, civilinė sąjunga ir su jūsų balsų pagalba skinasi kelią tolyn? Na, tai aš ką noriu pasakyti, kad darbas Seime gali būti organizuojamas ir organizuojamas normaliai. Turiu galvoje, kad ši panika ar isterija sklinda tikrai ne iš Seimo, o iš vyriausybės. Na, o kokie klausimai atsiranda darbotvarkėje, be abejo, priklauso tiek nuo Seimo vadovybės, bet ir nuo vyriausybės gebėjimo apskritai paruošti teisės aktų projektus. Na, nepaisant to, jog ar vienas ar kitas ministras sumaištyje, bet štai ir šiandien, nors neturim švietimo, sporto ir mokslo ministrės, bet švietimo ne vienas įstatymas keliauja, yra plenarinių posėdžių salėje. Vadinasi, čia klausimas yra susijęs ne su Seimo darbo ar jo produktyvumu, o būtent su vyriausybės pasimetimu ir dezorganizacija. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį, laidą Nauja diena, netrukus pratęsime ir tą laidą tęsime pokalbiu su Ainiumi Lašu apie būtent tai, kiek švietimo sistema gali tobulėti tokiomis sąlygomis be švietimo ministrės, bent jau kol kas atrodo, kad premjerės teigimų galbūt ir iki kadencijos pabaigos, tik su laikina pavaduojančia ministrė. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.
Tęsame laidą Nauja diena ir apie švietimo sistemos perspektyvas po to, kai traukiasi švietimo sporto ir švietimo mokslo ir sporto ministrė Jurgita Šiugždinienė. Kalbame su Kauno technologijos universiteto politologu Ainiu Milašu. Pone Lašai, sveiki gyvi. Sveiki. Koks gali būti poveikis? Na, dabar turime konkrečiai vieną ministrę besitraukiančią šiam sektoriui švietimo, mokslo ir sporto jūsų nuomonę per tą likusį kadencijos laikotarpį, kai naujos ministrės atrodo neturėsim, jeigu situacija reikšmingai nesikeis tik laikinai einančią pareigas. Na, tai poveikis bus turbūt toks, kad tos reformos, kurios yra dabar vykdomos, jos realiai sustos arba kažkaip tai na, įgaus kažkokią kitą formą, nes yra daug tiestinių darbų ir jie dabar na, turės kažkaip tai užsibaigti. Tai niekas nežino, kaip konkrečiai jie užsibaigs, bet faktas tas, kad mes ir šiaip turime daug tokios švietimo sektoriuje mišrainės, tai tos mišrainės dar padaugės, nes yra daugybė projektų, kurie ir anksčiau buvo pilnai neįgyvendinti, tai dar prisidės na, kokie 5-6. Kaip yra su švietimo sistemos reformavimo ir tobulinimo testinumu, vertinant ne tik tai šitą kadenciją, apskritai pastaruoju metu Lietuvoje, kaip tai vertintumėt? Vertinčiau neigiamai, nes ta situacija yra tokia pakankamai, iš vienos pusės jinai yra visiškai neapibrėžta, tai yra, pavyzdžiui, jeigu mes kalbame, na, universitetams, tu negali kažko labai toli planuoti, nes nežinai, koks čia bus tas finansavimas, kiekvienais metais priimsi tuos studentus, nepriimsi, paleisi programas, kai kurias nepaleisi. Kai kuriems universitetams gal truputėlį lengviau, kitiems sunkiau, tas pats yra ir kolegijų lygmenyje. Taip pat daug klausimų ir dėl mokyklų, kai kurių ir to mokyklų tinklo, ir jų finansavimo. Žodžiu, daug neapibrieštumo, daug netikrumo. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tada tu maždaug na, ilgainiui neplanuoji, o elgiesi tokia išgyvenimo logika. Ar ne? Va, dabar kažkaip mane čia verčia reformuoti, na, aš kažkaip adaptuosios, kažką pasidarysiu, bet realiai apie augimą net negalvoji. Tai šiuo atveju va, ta situacija neapibrėžta, taip ir verčia elgtis ir mes matom, kad tada ta sistema stagnuoja tiesiog. Kiek nuo to neapibrėžtumo pradėjo saugoti, jei pradėjo saugoti nuo to bandymo tiesiog išgyventi tas 10 metų politinių partijų susitarimas dėl švietimo politikos? Na, jisai toks, aš sakyčiau, pakankamai paviršutiniškas tas susitarimas. Visų pirma, aišku, visi sutarė, kad reikia didinti atlyginimus laipsniškai, kas yra gerai, bet tokio proveržio ten nesimato. Jisai daugiau braukia per paviršių, tokiom abstrakčiom, gražiom frazėm kalba apie mūsų šviesę švietimo ateitį. Bet žinot, kai prieina prie konkrečių darbų, konkrečių reformų, tai tas sutarimas pradeda trupėti gerokai, nes atsiranda kažkokios skirtingos ideologinės nuostatos, pagaliau atsiranda net pačioje koalicijoje žmonių, kurie, na, tie patys vienmandatininkai, kurie, pavyzdžiui, nenori, kad pas juos išnyktų kokia nors kolegija, nors ta kolegija ir taip stovi vos ten ant vienos drebančios kojos. Bet, vat, suranda ta kolegija pakankamai paramos tarp vienmandatininkų, dar kažkokių tai kitų politikų ir prasideda stumimas atgal, kad niekas nieko nekeistų, kad ten kažkaip tai vat, šiek tiek pakoreguotų, truputėlį pafinansuotų papildomai, o realiai tą sistemą reikia stabilizuoti, bet tos namus darbus labai sunku padaryti ir dėl to mes vat, taip vat, ir kažkaip 2 žingsnius į priekį ir 2 žingsnius atgal judam. Ministrė pirmininkė, kalbėdama apie švietimą, ministrė gyrė ją už ryštingą norą tobulinti, jeigu aš teisingai perfrazuoju švietimo sistemą. Kaip mes galėtume apžvelgti tai, kas švietimo sistemoje vyko, kokios permainos vyko prie ministrės Jurgitos Šiugždinienės? Tai aš, kadangi ir pats pažįstu puikiai ministrę ir teko su ją dirbti dar universitete ne vienus metus, tai aš tikrai jos geromis intencijomis neabejoju ir manau, kad tai tikrai žmogus, kuris, na, kuriam rūpėjo švietimas, kuris norėjo daryti pokyčius, dėl kai kurių reformų aš nesutinku arba nesutinku, kaip jos buvo įgyvendytos.
Tai tarkime, mes matome su ugdymo programų turinio atnaujinimu, kad nėra pakankamai gerai pasiruošta, vadovėlių nėra, mokytojai pergyvena, tas forsavimas man nesuprantama šiuo atveju. Turinio prasme atnaujinta yra teisingai, atrodo, viskas gerai, judam, bet vat, kažkur nesužiūrėta. Yra kai kur tokių esminių skirtumų, tarkime, man atrodo, tos pačios kolegijos, kai aš jau užsiminiau, reformos tenai, ten reikia tokių rimtų pamatinių reformų, kaip jinai buvo pradėta ta reforma ir tos diskusijos tarp įvairių kolegijų ir universitetų ir, žodžiu, tokia gaunasi kažkokia padrika sistema. Nežinau, gal jos gal ministrė turėjo ir jos komanda kažkokį tai planą chuliganą, kad išspręsti ta visas tas problemas, bet ta pradžia buvo labai tokia neraminanti. Kur jinai dabar nueis, dievai žino, gal niekur nebenueis ta reforma, bet na, ir buvo kažkokių principinių skirtumų, ar ne, aš ten gal į niuansus visai nesileisiu, bet tarkim dėl tų pačių kolegijų ten reikalauti iš jų kažkokių mokslinių pasiekimų, man atrodė pakankamai juokinga arba nerimta. Kai mūsų universitetai nėra pasiekę tinkamo lygio mokslo prasme. Tai va čia yra nu, kažkokie skirtingi matymai, bet jinai tikrai turėjo ambiciją ir bandė įgyvendinti tam tikrus dalykus. Ir aš sakyčiau, kai kurie iš tiesų yra labai pozityvūs pokyčiai, kaip ir tas minėtas mano turinio, ugdymo turinio atnaujinimas. Yra kiti kažkur truputėlį pasimetę. Ta pati matematika, kalbėjom, kad reikia kažkaip tai sustiprinti matematikos mokytoją mokymą. Taip pat yra po to egzaminų reikalai, kurie išskirstyti. Na, galima juos išskirstyti, kas nėra būtinai blogai, bet klausimas, ar tas rizikas, kurios ateina su to egzaminų išskirstimu ir tuos pusę egzaminių įvedimą, ar jos iš tikrųjų tos rizikos yra suvaldytos. O pavyzdžiui, rizikos yra tokios, kad tada visa mokykla jau aukštesnėse klasėse pradeda orientuotis visas turinys į paruošimą egzaminus. Nebelieka to tokio mokymosi, dėl mokymosi nebelieka na, kažkokio tai džiaugsmo netgi ar neatradimo, belieka tiesiog rengimas egzaminam 2-3 metus, kas nepadeda tiem moksleiviam tokia platesnė prasme, ar ne, neugdo juose kažkokio tai kritinio mąstymo, kūrybiškumo, noro pagaliau kažką pažinti, o ugdo tokį tiesiog gebėjimą išlaikyti vieną ar kitą egzaminą. Tai čia yra va, daug diskusijos ir mes galim apie ją diskutuoti ir galim nesutikti, bet iš principo ministrė iš tiesų buvo na, pakankamai ambicinga, bandė pasiekti nemažai pokyčio įvairiose srityse, bet matom, kad dabar dalis bent jau tų pokyčių atsidūrė po klaustuku. Ką dar buvo galima nuveikti per tą laikotarpį, per tuos pusantrų metų? Na, tai visų pirma, svarbiausia, turbūt mano nuomonė nuveikti, tai yra užbaigti reformas, kurias pradedė. Čia yra turbūt svarbiausias momentas, nes pas mus yra labai daug va, tokių nu, kažkokių tai, nežinau, pusiau krypuojančių, pusiau veikiančių, neveikiančių sistemų pokyčių, kurie iki galo yra nesutvarkyti. Ir aš turiu minį, pavyzdžiui, iš praeitos kadencijos, tarkime, mokytojų rengimas, ar ne? Jisai tarsi buvo padarytas, bet iki galo nepadaryta, nesutvarkyta. Vieni universitetai vis dar yra tie privilegijuoti centrai. Kiti kažką irgi daro, va, kaip ir mes darom, bet mes be statuso darom. Nu, žodžiu, toksai kažkoks chaosas, nors mokslinė prasme, ten, pavyzdžiui, kokia chemija pas mus, pavyzdžiui, KTU yra turbūt stipriausias mokslas Lietuvoje. Bet kas iš to, kad na, po to niekaip tu negali nieko rengti tarsi. Nu, žodžiu, nesustyguota sistema, jinai iki galo neišdirbta. Ir vat čia yra mūsų tokia rykštė tos švietimo sektoriaus, kad mes turim daug tokių va, pristyguotų kažkokių tai prilipdytų, aplipdytų sistemų, kurios iki galo nėra nuoseklios savo logika, nepasiekia savo tikslų ir vat mes taip ir šlubuojam pusiau ir dėl to ir tie rezultatai tokie irgi dažną kartą būna be didesnių įspūdžių. Jeigu dabar įvyktų taip, kad keistųsi vyriausybė, ar tai būtų kažkokie nauji koalicijos partneriai, ar tai būtų priešlaikiniai Seimo rinkimai ir apskritai keistųsi Seimo sudėtis,
Jūsų akimis pasikeitus dėl krypčiai, sakykime taip, švietimo sistemos, galbūt atsirandant vėl naujoms reformoms, kokioje situacijoje atsidurtų švietimo sistema? Tai čia, nu, suprantat, mes jau čia tokioje situacijoje gyvenam turbūt ne pirmą dešimtmetį. Tai jinai niekur čia labai kažkaip radikaliai kažkur neatsidurtų, bet aš tai pergyvenu dėl to, kad mes esame nuo tokioje kažkokioje tai... Na, tokia užstrigusioje fazėje, ar ne, kur mes nebeturime tiesiog augimo, nebeturime postumio tokiam rimtesniems pokyčiams, o kažkaip tai, nu, va, sukamės vietoje, ar ne, kai kur kažkokioj vienoj kitoj sritelėje gal pajudam, kažką padarom, didesnį veiksmą, bet jeigu žiūrėt sistemiškai toks egzistavimo fazė, na, kaip ir egzistuojam, gyvi, kvepuojam, bet kai kalbam apie kažkokius pasiekimus, apie kažkokią transformaciją, apie tam tikrą šuolį kokybinį, vat jo ir nepasiekiam. Ir va čia yra ta tokia, na, sakyčiau, labiausiai mane neraminanti ir skaudanti dalis, nes norisi, kad tas mūsų švietimas iš tiesų, na, kažkaip tai trukteltų į priekį ir pasiektų kitą kokybinę lygį. Aš kalbu čia apie mokyklas, kalbu apie kolegijas ir kalbu apie universitetus. Visuose lygiuose gal tik tai vat, tam prieš mokykliniam lygį, kur mes susitvarkome pakankamai neblogai, dar gal tam pradinė mokykla, o paskui viskas pradeda trupėti. Tai vat čia šitie dalykai ir to proveržio stoka mane turbūt labiausiai neramina. Kągi, dėkuoju labai už pokalbį. Laidą Nauja diena netrukus pratęsime ir vėl apžvelgsime šį kartą jau su pozicijos atstovu, Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų atstovu Jurgiu Razma. Tai kokie scenarijai dabar galimi, kiek gali keistis vyriausybė ir kiek gali keistis Seimas, turime ir Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų pirmininko Gabrieliaus Landsbergio atnaujintą poziciją, tiek premjerės Ingridos Šimonytės poziciją, kad tikrai į šitą Seimą ji neįstikrintis pasitikėjimo, vėl apie sisteminę problemą, ne apie trijų ministrų problemą kalba Gabrielius Landsbergis, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją, apie tai plačiau netrukus. Tęsame laidą Nauja diena, tęsias ir galimų iš ankstinių rinkimų, galimo vyriausybės pasitraukimo istorija ir dabar apie tai kalbamės su Tėvynės sąjungos atstovu Jurgiu Razma. Pone Razma, sveiki gyvi. Labą dieną. Šiandien premjerė Ingrida Šimonytė dar patikslino savo poziciją dėl šios vyriausybės darbo, dėl santykio su Seimu, teikdama, kad tikrai šitas Seimą neis tikrintis pasitikėjimo, kuo jūsų akimis, arba ar galbūt tai yra partijos pozicija, šitas premjerės pasisakymas patikslina situaciją? Tai aš manau, kad premjerai tikrai nėra jokio pagrindo tikrintis pasitikėjimą Seime. Niekas nepasitikėjimo klausimo nekelia, tai kodėl nei iš jo, nei iš to eiti ir tikrintis pasitikėjimą. Ką premjerė pasakė apie atsistatydinimą, jeigu nebūtų pritarta neeiliniam Seimo rinkimams, tai čia yra kitas dalykas, ne dėl to, kad čia trūktų kažkokio pasitikėjimo jos vyriausybės Seime, o jos daugiau yra, aš taip suprantu, tokia moralinė pozicija, išreiškiant savo asmenį santykį su tuo, kas dabar vyksta dėl vadinamųjų išmokų savivaldybių tarybų nariams, kai manoma, jog reikia kažkokio veiksmo labai tokio ryškaus, parodant tą apgailestavimą ir atsiprašymą, kad taip susiklosti dalykai, kad mes daugelį metų neižvelgėm tų paslėptų piknaudžiavimų, nesugalvojom, kad reiktų keisti įstatymus. Tai dabar visuomenė labai kritiškai mato tą padėtį visoj politiniai bendruomenė ir premjerė, tai aš taip suprantu, pasirinko tokį moralinį veikimą. Kaip galime pasverti kaštus to visos sistemos perkrovimo ir tiesiog sisteminių reformų ir galbūt kelių asmenų asmenybės, atsakomybės prisiėmimo?
tie, kam reikia prisimti atsakomybę, ir čia pirmiausiai buvo vardinami ministrai, aš manau, kad tikrai deramai tą atsakomybę prisima. Ir švietimo ministrės atsistatydinimo pareiškimas tai rodo, ir ministrės Gintarės Skaistės štai didelės sumos gražinimas, ko ne 16 metų berods atgal einant į buvusius tarybų laikotarpius, kai na, bet kokie tikrintojai reikalauja daugiausiai 10 metų laikotarpiu. Tai reagavimas iš mūsų pusės, man atrodo, yra toks, kokia reikalauja situacija. Nu, dar pridursiu, kad ir šiandien priežiūros komitetas turėtų svarstyti mūsų partijos atstovų kai kuriuose kitose savivaldybių tarybose reikalus ir spręsti, žiūrėti, ar jie patys susistabdė narystę, ar reiks tai daryti mūsų priežiūros komiteto sprendimu. Na, o dėl pirmalaikių rinkimų ar premjerės atsistatydinimų tų kaštų, nu turbūt ne viskas matuojama čia, sakykime, rinkimų kaštais. Būna tokių situacijų matyti, kai reikia ir tam tikrų tokių ryškių veiksmų. Na, tiesa, aš pats prezidiume nebalsavau už tą nutarimą ir galvoju, kad ta situacija gal nėra tokia jau įtempta, kad reikalautų tokių jau kraštutinių veiksmų, kad mes galim susitelkti į įstatymų pataisymą, išreikalavimą, kad būtent tie, kas paėmė neteisėtus pinigus, tai kad gražintų. Ir galbūt visuomenė taip aštriai ilgą laiką to klausimo nelaikys. Tai dėl to, na, kaip sakau, aš pats asmeniškai nu, ne visiškai pritariu tam požiūriui, bet suprantu argumentus kolegų ir tų, kurie prezidiume balsavo už tokį sprendimą. Tai buvo absoliuti balsų dauguma, mes tik 3 susilaikėm. O kokie tie argumentai, kodėl reikia tų ryškių veiksmų ir kam jų reikia? Na, turbūt yra įsivaizduojama, kad na, tas vadinamas čekiukų skandalas gali toliau plėtotis, taip einant visi kitas savivaldybės bus randama ir Seimo narių, galbūt, kurie kažkada buvo tarybų nariais, ir taip tiesiog nu, visuomenė gali na, reikalauti kažkokio tokio veiksmo, kuris rodytų, kad yra labai aiškus kaltės pripažinimas. Gali būti, kad, sakykime, tokio paprasto atsiprašymo, kurį aš ir dabar noriu išsakyti už tą situaciją, gali visuomenė nepakakti turbūt. Yra tokia logika, kad politinė sistema bus tokiam sukrėtime ir tiek premjerė, tiek partijos pirmininkas kasdien turės kažką aiškintis, kaip ten tam ir kitam rajone na, yra su tais čekiukais ir priedo ir kitų partijų atstovai, iš esmės visų partijų atstovai yra paminėti kažkuria neigiama prasme. Ir dėl to nu, buvo toks sumanimas, toks siūlymas dėl pirmalaikių rinkimų. Jeigu įvyks tas didysis perkrovimas, kas jūsų akimis yra naudos gavėjas šito reikalo? Na, aš nesvarstau taip apie tos naudos gavėjus. Aš manau, kad na, tas veiksmas turbūt gal leistų kažkaip ryštingiau uždaryti tą čekiukų temą. O visokių ir neigiamų, ir teigiamų aspektų čia matyt rasim ne vieną. Kaip minėjau, nu, man asmeniškai gal daugiau tie galimi neigiami aspektai lėmė, kad aš nebalsavau už tokį nutarimą, nes aš įsivaizduoju, kad ir mūsų rinkėjai vis dėlto, kurie balsavo už mus, nu, jie turi lūkesčius, kad mes dirbsim 4 metus, padarysim viską, kas įmanoma įgyvendinant mūsų programą. Ir galbūt ir mano vertinimu ir dabartiniai situacijoje jie pirmiausiai tikisi konstruktyvių veiksmų, adekvataus reagavimo, kai paminimi mūsų atstovai. Na, bet kolegos mane, kad čia reikalingas toks ir savikritiškumą parodantis rimtesnis veiksmas. Jis, čia kiekvienų temos uždarimas turbūt yra vienas, bet kur aš vedu, tai ar laimi Lietuva nuo to sukrėtimo? Na, čia matyti sunku pasakyti, dabar galima spėlioti, kaip
tie rinkimai baigtųsi, kaip vyktų naujos vyriausybės formavimas, kokios ten politinės jėgos dominuotų. Tikriausiai čia gali būti pačių įvairiausių nuomonių. Tai dėl to aš, kaip sakiau, kadangi nebalsavau už tokį kelią, tai būtent manau, kad dabartinė vyriausybė dirba labai gerai, kad reikia duoti jai maksimalų terminą tam darbui, tuos 4 metus. Na, aš sunkiai įsivaizduoju, kad po rinkimų būtų galimybė suformuoti geresnę vyriausybę, kuri pratestų dabar pradėtas reformas, kuri toliau taip ryštingai rūpintųsi valstybės saugumo reikalais, nes geopolitinė situacija nėra labai gera aplinkui ir nepanašu, kad jį greit išsispręstų. Ir ekonominė situacija šiuo metu nėra tokia jau puiki, tai yra kol kas taip vadinama techninė recesija. Dėl to, na, aš galvoju, kad tie pirmalaikiai rinkimai ir vyriausybių kaita tokiom aplinkybėm esant, na, yra šiek tiek rizikingas dalykas. Gal be rinkimų su šita Seimo sudėtimi, bet keičiant vyriausybę, įmanoma kažką suformuoti? Na, aš tiesą sakant, nematyčiau didelio pagrindo formuoti kitą vyriausybę. Jeigu dabartiniai ministrai tikrai savo srityse yra gerai jau įsiaiškinę situaciją, turi vizijas, viską susiplanavę, nelengvai įsivaizduoju, kad naujai atėję kažkokie kiti ministrai tam likusiam metų laikotarpiui taip lengvai galėtų parodyti kažkokį kokybiškesnį darbą. Na, aš galiu įsivaizduoti, kad galbūt psichologiškai visuomeniai patiktų, kad čia yra kažkokia kaita, kad galbūt kažkoks šiek tiek daugiau kritikos sulaukiantis ministras pakeistas, bet jeigu žiūrėti taip iš valstybės interesų pozicijų, tai man atrodo, kad ta kaita nebūtų naudinga ir man neatrodo, kad kuris nors ministras jau būtų tiek kažko neigiamo padaręs, kad reiktų jį keisti. Premjerė duoda suprasti ir dėl savo asmeninio sprendimo atrodo vadovauti vyriausybei. Mato, na, vis tiek kaip baigtinis scenarijų tarsi vyriausybės pasitraukimą vienu ar kitu būdu. Kaip jūs manot, kokiu atveju galėtų premjerės nuomonė, valia, pozicija pasikeisti? Na, aš nesu linkęs čia burti kažkaip iš kavos tirščių ir spėlioti, kas gali vykti, kaip gali keistis premjerės nuomonė. Tiesiog palaukim, pasižiūrėkim, aš kaip minėjau, gerbiu tokią ryškę premjerės poziciją, bet galbūt, na, kitokia, sakykime, mūsų partinės bendruomenės pozicija galbūt ir leistų tikėtis, kad, na, prie tam tikrų aplinkybių premjerė ir persvarstytų savo ketinimus. Dabar aš, na, kaip sako, nenorėčiau pradėti spėlioti, kas būtų, jeigu būtų, tuo labiau, kad dar ir pirmalaikių Seimo rinkimų klausimas, jis nėra kažkaip uždarytas. Ir pirmiausiai visi jau kalba apie šitą galimybę, ne apie tai, kad premjerė atsistatydintų nesulaukus pirmalaikių Seimo rinkimų galimybės. Jo, tikrai pirmenybė tam teikia Ingrida Šimonytė. Mes kalbam dabar apie sprendimų perspektyvą. Kiek ir kokių konkrečių sprendimų jūsų nuomonė galime tikėtis iki NATO samito dar? Tai tų sprendimų yra daug, tikrai Seimo darbo atvarkė yra užpildyta. Na, kalbant apie tą pačią jau paliestą išmokų tarybos nariams sistemą, tai turi būti iki Liepos 1, iki sesijos pabaigos priimtos vietos savivaldos įstatymo pataisos. Greičiausiai jos bus ta linkme, kad būtų nedidelis stabilus atlyginimas tarybų nariams ir taip pat nedidelė ir griežtai reglamentuota išmoka už jų veiklą, galbūt dalį veiklos kaštų perkeliant savivaldybių administracijoms. Na, o kiti projektai, tai sakykime, kad ir švietimo įstatymo pataisos,
kurias pageidautina priimti iki rugsėjo pirmosios dienos, kad mokyklom būtų aiškumas, kai yra būtinybė reaguoti Konstitucinio teismo nutarimą. Taip pat šiandien aplinkos ministras pristatys antrąjį žemėtvarkos reformos etapą. Ir tų projektų yra svarbių daugelį sričių, aš čia turbūt visų neišvardinsiu, nes reformos jos nors yra jau pasistumėjusios, bet ne vienoje srity dar reikalauja tam tikrų ir įstatymų pakeitimų. Ir pabaigai, visa tai, ką mes aptarėm, prasidėjo nuo tos savivaldybių tarybų kanceliarinių išlaidų, čekiukų vadinamosios istorijos, kai kurie ryšių su visuomenės specialistai lygino skaičius, tai net atrodė tai, ko niekas neaplenks, net bulvarinės temas, vienų žymių asmenų skirybas aplenkė pagal aktualumą šitą temą. Kodėl ji, kodėl jūsų nuomonė trumpai, ji taip įsiubavo reikalus mūsų valstybėje? Na, aš manau, čia du yra aspektai. Tai vienas, kad iš tikrųjų visuomeniai buvo tam tikras šokas, nelabai netikėtumas, turbūt ne tik politikai, bet ir daugelis žmonių neįsivaizdavo, kad gali būti tokios apimties įvairūs piknaudžiavimai. Ir suprantama, kad tai tęsiasi gana ilgą laiką. Kitas dalykas, nebuvo greitos ir ryštingos politikų reakcijos. Na, panašu, kad buvo tam tikras sutrikimas politinių partijų bendruomenėse ir tam tikras galbūt svarstymas, o kas čia dar bus rasta, kiek čia mūsų palies, užuot greit susitelkus prie įstatymo pataisų ir pareikalavus atsakomybės iš to, kurie padarė pažeidimus. Gerai, ačiū labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena šiandien jau tiek. Pasimatysim rytoj. Tuo pat metu likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.